Tikriausiai esate buvę šitą situaciją, kai pradėjus vykdyti projektą, jau jums pirmą dieną buvo pasakyta, jūs jau vėluojate. Tikrai nepavydėtina šitą situaciją. Ir kaip iš šitos situacijos mes galėtume išeiti? Aš atstovauju ir registrų centrą, valstybinį registrų centras. Ir šiame pranešime aš pasidalinsiu patirtimi, kaip pakeisti projekto įgyvendimo būdą ir pasiekiant greitesnį projekto rezultatą. Kaip visada, projekto vadovai gavo darbo, pasikeitus įstatyminiams aktams, buvo reikalavimas sistemos atlikti funkcinius reikalavimus, buvo suplanuotas klasikinis projekto grafikas, tas klasikinis su visomis iteracijomis, su visais etapais, ir jis yra puikus, nuostabus, tačiau jau matome šiame projekto grafike, kad testavimas, bandomoji, šitą eksploataciją, yra pačiame projekto pabaigoje, kuriame laiko pamatyti ir tikrai suprasti, kas yra atlikta, kas yra atlikta ir kas realiai bus veikiančia, yra skirma tik ketvirtadalis projekto darbo laiko. Tačiau, negi matant šį broką, sakyčiau, nebuvo didžiausia problema. Didžiausia problema buvo tai, kad projekto įgyvendimui buvo, mes suplanavome 18 mėnesių trukmę. Ir kaip minėjau, projektas jau starto pradžioje vėlavo, nes pasikeitus įstatyminiams reikalavimams reikėjo projektą įgyvendinti kiek įmanoma greičiau. Tai mums tai nepatiko, mes stengiamės iškoti kažkokių naujų būdų. Ir mums iš tikrųjų reikėjo naujo kažkokio tai proveržio, naujo greičio, naujo technologinio laiko šuolio. Ir tokio negi laikmečio šuolio, kurį siūlyčiau pasižiūrėti šiame video. But Holland comes in for a pit stop. Time to refuel and change tires. Lou Moore himself changes the tires. Only 4 crew members, including the driver, are allowed to work on the car. It's a tense time. Holland stays in his seat, anxious to get away. Let's watch. The tires are changed at last. A crewman polishes the windshield as Holland moves away just 67 seconds after he stopped. Taigi mums tokio reikėjo šuolio, tokio laikmečio šuolio, tokio technologinio. Toliau mes taip pat esame ir dalyvavę ir Agile Lietuva organizuojamose susitikimuose, kur kaip ir šiame, kaip ir praėjusiuose ir kitose, taip pat dalinamasi įvairiausia projektinė patirtimi, kuriuo mes siekiame išgauti tam tikrą projektinę efektyvumo veiklas. Taigi, mūsų jau galvose skambėjo Scrum. Tai mes pasitarėm su vadovais, kad sakom, na kągi, jau vėluojame, kitaip nieko nepadarysime, pradėkime projektą įgyvendinti kitaip. Pradėkime projektą įgyvendinti pagal Scrum. Kągi, iš vadovų gavome palaiminimą, sakom, ok, pradėm šį darbą. Na ir pradėjome. Pirmiausia, yra svarbu komandos šitas sudarimas. Galima startuoti tuomet, kai yra stipri yra kompetencija. Įmonės viduje mes turime stiprius produkto vadovus ir tiesą sakant, negi jų ir pareigybė vadinasi produkto vadovai, product owner, kurie puikiai išmano veiklos sritį, jie aiškiai formuoti reikalavimus. Ko mes neturėjome? Mes neturėjome Scrum Masterio ir kūrimo komandos. To, ko neturėjome, mes pasamdėme iš išorės. Na ir pradėjome savo darbą. Labai svarbu darbų pradžia. Scrum Master šioje vietoje vaidina labai ypatingą rolę, tam, kad aiškiai galėtų sudėlioti visą procesą. Kaip mes dirbsime, kas tas yra sprintas, kiek sprinto yra trukmė, kokios komandos rolės, kaip dirbsime, kokius susitikimus organizuosime, kada laikysime, kad sprintas pradedama, kas vyksta sprinto pradžioje, daily stand-upai, tas vadinamas daily skramas,
Bet svarbiausia, mes turim visą veiklą organizuoti taip, kad sprinto pabaigoje, kaip ir sutarimo komandoje, ten savaitės ar dviejų, arba galbūt netgi mėnesio pabaigoje, mes visą komandą turi galvoti apie tą raudoną stačiakampį. Produkto prieaugį, tą, ką mes galėtume realiai pamatyti, patestuoti ir dar geriausia, kad mes galėtume šį prieaugį jau dėkti ir rodyti klientui gamybinė tapasništo aplinkoje. Dar esminis yra naujovės, kurios pakeitė į visą darbų tapasništo organizavimą, tai yra techninė specifikacija. Na, puikiai mes jas žinome, mes surašome techninę specifikaciją, kuriame ten be 100 puslapių, tai nėra techninė tapasništo specifikacija, o kai kurios yra ir 200 puslapių, mes rašome tą dokumentą, dailiname funkcinius, nefunkcinius reikalavimus, kol galų gale mėnesius iš mėnesius tas dokumentas yra paruošimas ir tai tą dokumentą tipiškai klasikiniu būdu mes perduodame tiekėjai. O ką tiekėjas daro? Tiekėjas tas techninės specifikacijas iš tikrųjų perduodamas komandai ją paverčia į user stories. Tai trumpindami mes savo laiką, trumpindami ir mūsų komandos laiką, mes iš karto jau pradėjome kurti reikalavimus, performuodami į vartotojo paskaitos istorijas, vadinamas user stories. Aiškiai matydami tai, kad formuluodami tai, kaip mes tą reikalavimą norėtume pamatyti, kaip mes tą reikalavimą testuosime, kaip mes tą reikalavimą, kaip produkto vadovas, priims iš komandos. Kitas labai svarbus aspektas tai yra prieaugiai, vadiname MVP. Mes suskaidėme funkcionalumus į iteracijas, tokiais blokais, kad mes galėtume aiškiai perduoti funkcionalumą klientui naudojimuose gamybinėje aplinkoje. Suplanavome 3 iteracijas ir tai stengiamės daryti funkcionalumus diegiant į gamybinę aplinką ir parodant funkcionalumus kiek įmanoma anksčiau klientui ir iš jo jau gauti tą grįžtamą ryšį, ar mes esame teisingam kelyje, ar tai, ką mes suprogramavome, yra tinkama naudoti toje konkrečioje tapasništo situacijoje pagal tam tikroje aplinkoje. Tai čia labai svarbus tas kūriama vertė, tai daryti tai, kas yra svarbiausia klientui. Ir štai magiškas skaičius 3. Mes projektą vietoj planuotų 18 mėnesių įgyvendinom per 6. Atitinkamai mes sutaupėme 3 kartus biudžetą. Ir kas svarbiausia, mes 3 kartus greičiau klientui galėjome pateikti paslaugą ir, kaip minėjau, tą gauti grįžtamąjį ryšį iš kliento ar kurdami sistemą. Tai darome tai, kas yra aktualu ir kas yra svarbiausia klientui. Ir svarbiausia, kodėl mums tai pavyko? Be abejo, kaip ir yra svarbus vadovybės pasitikėjimas. Be vadovybės pasitikėjimo, be vadovybės mandato mes tikrai nebūtume galėję imtis šio darbo. Ir nebuvo tokio mikromanagemento, nebuvo akcentų į tai, kad galbūt kaip ir koks nors buvo, kad štai kada tas funkcionalumas bus padarytas, kada mes galėsime pamatyti gamybinę aplinką. Iš tikrųjų, iš vadovų mes sulaukėme, vadovai mus davė laiko, vadovai mus davė savo kantrybės, nes turėkime omeny, kad pradėjus darbą organizuoti skramo būdu, iš tikrųjų reikalinga tiek ir technologinio laiko, kol mes perpratame technologijas ir tam tikrą technologinę aplinką komandai, kaip tas funkcionumas veiks ir kaip jis turi būti kūrimas, tiek ir komandos susidirbimo, ta prasme, šitą aspektus. Tad duokime laiko, 1 sprintą, 2 sprintus ir tai tikriausiai yra ta optimali laiko trukmė, kada užtektinai užtenka laiko komandai įsivažiuoti ir jau pradėti rodyti rezultatus. Be abejo, pats skramo frameworkas, ne? Pats frameworkas, kuris turi būti valdomas iš tikrųjų profesionalaus ir patirtį, tiek ir patirties, tiek ir metodikos turinčio žmogaus. Skramasterio rolė šitoje vietoje yra labai svarbi. Tas žmogus, kuris komunikuoja su komanda, komunikuoja su vadovais, komunikuoja su galutiniais klientais, komunikuoja su produkto vadovais, organizuoja įvykius, kuris sugeba sustatyti komandą į tam tikras frameworko, vadinamo to skramo frameworko ribas, tam, kad procesas ir darbo organizavimas eitų tam tikra kaip gamybinių tūkstančių procesų. Pats skramo metodika, frameworkas,
valdymo projektų būdas ir kaip jis yra vadinamas, iš tikrųjų rekomenduočiau perskaityti visiems komandos nariams, dirbant pagal skramo gidą. Iš tikrųjų, tai nėra kažkoks tai talmudas, kur sunkiai skaitomas, berods apie 10 puslapių dokumentas, gal negi dar mažiau, ir iš tikrųjų naudoti visus skramo gidę naudojimus aprašymus, metodo reikalavimus, nes kitose konferencijose lyg esu girdėjęs, kad galbūt mažiau naudokime, galbūt dalį kažkokio elemento, galbūt tam tikro elemento nenaudokite, bet vis dėlto yra efektyviau, kai mes matome, sudėliojame visą pilnomo, pilna, ta prasme, paveikslo dalimi. Ir tai gauna komandoje visą tą gamybinį darbo organizavimo efektyvesnį procesą. Kas dar labai svarbu, tai yra skamo vertybės. Ir sakyčiau, paminėjau, nors čia gal paskutiniam punkte, bet jos yra ta prasme svarbiausios ir reikšmingiausios tam, kad darbas būtų organizuojamas, kad darbas pasiektų rezultatą, kad darbas, kuris kuria komandą, turėtų ir patį geriausią efektyvumą. Tai kaip minėjau, drąsa, fokusas, įsipareigojimas, pagarba, atvirumas, šios vertybės turi būti skatinamos kiekvienos komandos narės širdyje. Tai turi suprasti ir vadovai, kiekvienos komandos narys, ir klientai, ir projekto vadovai. Per šias vertybės yra pagrindas viso ko pasiekti efektyvų rezultatą. Kokia tolimesnė mūsų darbų tiesa? Kadangi projekto vadovai pajuto, kad jie gali valdyti komandą, kad jie gali nustatyti prioritetus kūrimo funkcionalumą, kad jie gali sukurti tą tinkamą ir efektyvų prieaugį savo klientams, jie iš tikrųjų kitokio būdo darbų organizavimo net ir neįsivaizduoja. Ir galiu drąsiai teikti, kad projekto vadovai pamilo skramą ir to išdava yra tai, kad mes, kaip registrų centro atstovai, inicijavome jau du naujus informacinių sistemų priežiūros ir vystymo pirkimus, kuriuose perkamos paslaugos ir bus kūrimas iteracinio inkrementinių būdų, perkama komandos specialistai, perkamas maksimus darbo valandų skaičius. Štai čia yra techninės specifikacijos nuorodos. Prašau, jungitės, dalinkitės, pasiimkite jas, adaptuokite pagal save, pridėkite savo kažkokios komandos pasimštės aspektus ir pradėkite 1000 mylių kelionę nuo pirmo žingsnio. Tai ačiū Jums labai uždėmesį ir padrasinau naudoti komandos viduje skamą metodiką.